Na, pirmiausia, turėsiu įvykdyti tai, ką pažadėjau. Kai lankiausi pas jį, nuvežiau jam savo medaus. Ir pasakiau, kad pusryčiams su mūsų baltu sūriu yra nuostabus pusryčiai. Įtariu, kad teks vykdyti savo pažadą. Kvietėm visi kolektyviai, gal porą metų. Na, ir proga nuostabi, Baltijos šalis švenčia šimtmetį. Ir su Vatikanu taip pat švenčiame kitais metais 25-metį mūsų santykių atstatymo. Todėl proga nuostabi ir labai džiaugiuosi, kad iš principo mes turime sprendimą, jau girdime jį. Oficialiai, aišku, bus paskelbtos greičiausiai gruodį, tiksliai datos rudeninės taip pat bus vėliau paskelbtos. Labai tikimės, kad tai bus labai aukšto lygio, tai galbūt net ir valstybinis, žiūrėsime vizitas, nes Vatikanas mums svarbus ne tik tai kaip popiežius, bet taip pat ir tarp valstybiniai santykiai yra. Ir taip, tai bus didžiulė dovana Lietuvai, mūsų kaimynams, tikiuosi, taip pat. Ir tikrai pasidžiaugsim, nes turėjome vieną vizitą Pauliaus antrojo, jis liko gyvenime visiems turbūt, kas tai matė, kas išgyveno tą laikotarpį, kai tuomet popiežius atvyko ir pabučiavo Lietuvos žemę. Iš ties, tai mums be galo lietuviams ir katalikams taip pat labai svarbu. Ir tai kažkur įprasmino mūsų nepriklausomybę ir mūsų valstybingumą. O šimtmetis taip pat yra didžiulė mums šventė ir jei turėsime tokį svečią, svečių turėsime daug ir jie visi mums brangus. Bet šis svečias bus tikrai labai svarbus ir tai bus dovana mūsų visiems Lietuvos žmonėms.